Kad jau šiandien pasakojam jum apie Škodą, tai pradėsiu nuo įdomaus istorinio fakto. Ar žinot, kad brangiausios kada nors pasaulyje pagamintos Škodos net nebuvo įmanoma vairuoti? To priežastis pakankamai paprasta. Tai buvo ne automobilis, o tortas. Tikras Škoda Fabia tortas, viens prie vieno. O jį pagaminti kainavo net 500 tūkstančių svarų ir šitas tortas buvo pagamintas 2007 metais filmuotai Škodos reklamą. Na, o mes šiandien išbandom Škodą Rapid. Tai yra 2018 metais pagamintas modelis, pakapotu vos 1 litro 3 cilindrų benzininis varikliukas su turbina generuojantis 95 arklio galias. Varantis ratai aišku yra priekiniai, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamos CO2 vos 107 gramai vienam kilometrui. Nuo 1935 iki 1947 metų jau buvo gaminamas vienas Škoda modelis pavadinimu Rapid. Nuo 1984 iki 90 buvo gaminamas dar vienas modelis pavadinimu Rapid. Bet iš tikrųjų čia yra laikoma pirmoji Škoda Rapid karta, kuri buvo skirta būtent Europos rinkai. Ir šis automobilis buvo gaminamas nuo 2012 iki 2019. Kol kas jokio atnaujinimo ar kito modelio pavadinimu Rapid gamintojas dar nepaleido. Džiugu tai, kad štai toks mažas modeliukas 2012 metais Euro NCAP saugumo testuose pelnė visas 5 saugumo žvaigždutes iš 5. Variklių pasirinkimas su štai šio modeliu yra pakankamai platus. Skirtingo galią turinčių variklių yra net 19. Tiesa, jokio galingo variklio pasirinkimo su šio modeliu tikrai nerasit. Pats silpniausias variklis tai 1,2 benzininis, be turbinos ir generuoja vos 75 arklio galias. Tuo tarpu galingiausias, taip pat benzinas 1,4, jau su turbina ir turintis 131 arklio galią. Nuo autoplius.lt portale šiuo metu galite rasti iš tikrųjų nemažą kiekį Škoda Rapid ir tiek benzininių, tiek dizelinių modeliai yra pasiskirstę, na, pakankamai panašiai, tai užsukit, pasidairykit ir nepasididžiuokit. Tai, ką matote, yra jau faceliftinta Škoda Rapid modelis. Ir čia turim įprastą Škoda šeimos veidą. Stačiakampio formos žibintai, kaip Škoda įprasta stačiakampio formos rūko žibintai, grotelės su chromo apvadu ir, na, jau nuo 2012 gaminamo modelio atnaujintas ženkliukas. Nors ir pakankamai talpus viduje, iki to mes dar daeisim, automobilis iš tikrųjų nėra labai ilgas, jo ilgis 4,30 m. Aukštis nuo žemės kiek daugiau nei 16 cm ir turint omeny, kad kai kurie suvai turi 17-18 cm prošvaisą, tai 16 cm jau yra gerai. Kažkokių išskirtinių detalių čia nėra, man patinka ryškus kėbulas, turim originalius 16 sol ratlankius, na ir mano fetišas man labai patinka, kai aplink langus nėra chromo apdailų, atrodo gerokai solidžiau. Na, o gale vaizdas taip pat santūrus, įprasti Škoda žibintai, atšvaitukai kiekvienoje pusėje, turim parkavimo įtiklius jau standartiniai komplektacijai ir aišku kablys, jo pagalba automobilis gali tempti priekabą iki 750 kg, kuri neturi stabdžių ir net iki tonos 200 kg priekabą, kuri turi savo atskirus stabdžius. Kaip ir iš lauko, tai taip ir viduje automobilis pakankamai paprastas, santūrus, na ir toks standartiškas. Kažkokių išskirtinių apdailų mes čia neturim, turim šviesą sidabrinę apdailą, blizgė tamsią apdailą, šviesias lubas, tamsų siloną, na, tokia visiškai įprasta kombinacija. Bet aišku, mes turim patikrinti ir medžiagų kokybę. Ten, kur dedasi alkūnė ant porankio, labai minkšta. Čia irgi minkšta. Čia yra betonas. Ir čia betonas. Ir čia visur yra betonas. O čia ir gyvena traškutis. Serinės. Jos man patinka dėl savo tokio, na, šiek tiek išskirtinio dizaino. Jos taip pat apsiūtos baltų siūlų, tai suteikia truputėlį stiliaus. Turiu pasakyti, kad jos minkštos, lengvai prilaiko į šonų, nestipriai, tai ko gero net ir platesnis žmogus čia galėtų sėdėti pakankamai patogiai. Automobilis puikiai pritaikytas vairuoti labai mažam žmogui, tuo jums parodysiu. Galima išsikelti absoliučiai viršų, aš jau su galva netgi liečiu lubas. Sėdynė prisislinkti artin, nu žodžiu, ir žiūrėti kelią kaip tikras senelis arba labai jaunas vairuotojas. Bet iš kitos pusės čia yra ir gan nemažai vietos didesniam žmogui, kaip pavyzdžiui aš.
ir galima sėdėti pakankamai plačiai ir patogiai, plus reguliuojasi ir vairas, jį galima pasikelti, prisitraukti, pasidaryti taip, kad būtų patogu. Tai, na, dėl vietos kiekio ir dėl sėdynių, tai praktiškai nelabai turiu kur kabinėtis, aišku, visada būtų malonu turėti elektra valdomas sėdynės, bet, na, pripažinkim, tai yra visiškai ekonominės klasės automobilis. Pati multimedija nėra labai didelė ir atvirai pasakius, neveikia ypatingai greit. Kiekvieną kartą paspaudus mygtuką teks palaukti. Nelabai daug, bet šiek tiek palaukti teks. Ir čia, ko gero, yra vieninteliai du minusai, kuriuos galiu įvardinti šitai būtent multimediją apibūdinti, nes, na, visa kita yra pakankamai gerai. Čia prisijungia telefonas, yra navigacija, yra keletas nustatymų, gali stebėti automobilio duomenis. Pat su tokia multimedija panašia labai gyvenu beveik du metus. Na ir iš esmės esu visiškai patenkintas, tai čia ko gero irgi nelabai rasit, kur prisikabint pirkdami. Klimato kontrolės šiame automobilyje nėra, ją rasit tokiame modelyje tik su gerokai gausesnė komplektacija ir geriausio atveju ji bus dviejų zonų. Šį kartą mus šildo ir šaldo oro kondicionierius ir viskas primena, na, senasias Audi B4 ir panašius laikus. Trys ratukai – putimo karštis, putimo intensyvumas ir vieta, į kurią norit kad pūstų. Viskas taip elementaru. Aišku, papačią dar turim keletą mygtukų, kaip start-stop išjungimas, galinio lango šildymas ir jeigu turėtume šildomą sėdynę, tai jų mygtukai irgi slėptųsi ir štai čia. Vairuotojo rodmenys, aišku, nėra skaitmeniniai, su tokiu modeliu gamintojas niekada nesiūlė skaitmeninio ekrano, tai čia jo nerasit. Iš esmės viskas gan įprastai. Spidometras, tachometras ir papildomi rodmenys apačioj. Vidury turim borto kompiuterį. Man jis labai patinka, nes valdomas multifunkcinio vairo pagalba. Valdymas yra ypatingai paprastas, tai ko gero per pirmas 5-7 minutės viską perprasit. Čia galite matyti nuo navigacijos iki automobilio momentinių rodmenų, iki to, kas negerai su automobiliu. Tai viskas labai tvarkoj, valdymas labai paprastas. Vairas, na, nežinau, kiek gražus, kiek negražus, pakankamai paprastas, bet apsiūtas oda, malonus iš esmės lietimui. O jeigu ieškosit, kur įsijungia autopilotas, tai jis valdosi štai čia ant kairėje pusėje esančios rankinėlės ir vėlgi viskas padaryta labai labai paprastai. Kaip sako Škoda, simply clever. Ir žinoma, niekada negalima pamiršti dėtuvę apžvalgos. Tai šį kartą turim gan solidžias dėtuvės kaip mažam automobiliui duryse. Štai čia yra atskira vieta buteliui, manau pusantro litro butelis tikrai tilps ir keletas daiktelių šonuose. Toliau, kairiai pusėje mano mėgstamos dėtuvės nėra. Čia turim mažą dėtuvėlę, kur tilps jūsų telefonas, jeigu jis yra tokio dydžio. Maniškis net neprisiliečia prie dėtuvės ir kabo ore. Turim du podelių laikiklius, vieną mažam dalykui, kitą didesniam dalykui. Čia tokia lyg ir savotiška irgi dėtuvė turim po rankiniu. Čia turim 12 voltų jungtelę. Porankis turi keletą skirtingų padėčių, tai bus malonu pasidėti alkūnę. Čia turim nedidelę dėtuvėlę, bet pavyzdžiui, mano telefonas puikiai telpa. Ir turim dėtuvę štai čia, kuri tikėjusi, kad bus gerokai mažesnė, tai mane maloniai nustebino savo dydžiu. Nu, a dabar sėdžiu gale, pats už savęs taip kaip vairuoju ir kaip matot sėdžiu, labai patogiai. Nuo mano galvos iki lubų telpa visa ranka. Maždaug lygiai tiek pat telpa tarp mano kelių ir sėdynės, tai nepaisant to, kad tai yra mažas automobilis, iš esmės gale viskas labai gerai. Gaila, kad neturim porankio, bet turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, vėlgi du podelių laikiklius, didelį ir mažą. Turim milžinišką transmisijos tunelį, nežinau, kodėl jis toks didelis automobilyje, kuris niekada negali būti 4 varomų ratų, keista. Turim ISOFIX porą tvirtinimų net dviem kėdutėm, vieną kabliuką labai patogioj vietoj pasikabinti savo striukį, kad mum netrukdytų žiūrėti per langą ir langas atsidaro iki pat apačios. Nice. Bagažinės talpa 415 litrų ir pavyzdžiui prieš tokius konkurentus kaip Kia Ceed ar Hyundai i30 šitas hatchbackas tikrai laimi, nes pavyzdžiui Ceed'o bagažinės talpa 380, Hyundai 395, tai nedaug, bet laimi. Bagažinė labai gili, tai kažką įkelt ar iškelt sunkaus bus iš tikrųjų pakankamai sudėtinga. Dugnas yra dvigubas, bet čia telpa atsarginis ratas, ko gero jį patarsiu jums ir vežiotis. Šonuose turim didesnę ir mažesnę dėtuvėlės, turim keletą tvirtinimų sunkiam kroviniui, kas man labai patinka, turim didelius ir tvirtus kablius pirkinių krepšelių ir jie yra pakankamai aukštai, tai tas krepšelis iš tikrųjų kabės, o ne vis tiek gulės. Ir aišku, atsilenkė sėdynės. Jos atsilenkia tik tai dviem dalimis ir jas atlenkus susidaro labai didelis kampas, tai kažką įstumt bus sudėtinga, na, o apie miegą automobilį tai teks tik tai pasvajoti.
O dabar apie dažniausiai pasitaikančias šio modelio problemas. Dažnai užsikemša durų drenažas ir sukelia koroziją. Kartais genda multimedija. Taip pat pasitaiko ir pečiuko varikliuko gedimų. Labai silpni amortizatoriai, o pakaba dažniausiai reikalauja didelio remonto po maždaug 100 tūkstančių kilometrų. Tai išvažiavusi kelią pradėkim nuo komforto, kuris turiu pripažinti, kad tikėjausi, kad bus gerokai prastesnis vien dėl siauros ir trumpos automobilio ratų bazės. Ir noriu pasidžiaugti, kad iš tikrųjų klydau. Automobilis važiuoja pakankamai minkštai. Aišku, tai nevažiuoja jis kaip 5 serijos BMW ir neplaukia gatvėse. Prieš gulinčius policininkus tikrai reikia šiek tiek prisistabdyti, nori negauti smūgį į kėbulą, bet kaip hatchbackas jis važiuoja iš tikrųjų pakankamai minkštai. Ir tokia važiuoklė lyg ir indikuoja apie tai, kad užmiesčio keliuose, ilgesnėse kelionėse, automobilis iš tikrųjų neturėtų stipriai varginti. O jeigu jūsų kaip vairuotojo pagrindinis prioritetas yra stabilus automobilis ir kokybiškas valdymas, tai iš šito modelio pusę ko gero galite nesidairyti, nes automobilis nėra stabilus ir nėra smagus ir neduoda to pasitikėjimo vairuotojui važiuojant didesniu greičiu, ypatingai posūkiuose, o kai dabar kelias toks slidus, tai jis kartais netgi anksčiau pradeda slysti, negu aš to tikiuosi. Tai mėgautis slidžių kelių reikėtų atsakingai. Čia yra labiau toks paprastas automobiliukas nuvažiuoti iš taško A į tašką B. Jeigu jį žiūrėsit taip, tai jis jūsų turėtų nenuvilti. Pavarų dėžę šiame modelyje turime iš tikrųjų būtent tokią, kokią rekomenduočiau rinktis. Tai yra 7 pavarų automatinė greičių dėžė. Ko gero prasčiausiai draugauja būtent su tokiu, kokiu vairuoju, 1 litro benzininiu varikliuku. Net sustartuojant iš vietos ar staigiau startuojant iš vadinamosios eigos, visada jausim tam tikrą atsilikimą su būtent 1 litro varikliu. Su kitais varikliais jis irgi jausis, tik truputėlį mažiau. Bet kokiu atveju rinkitės tokią dėžį, iš tikrųjų labai gera. O fakto dėlį dar paminėsiu, kad toks modelis gali turėti 2 tipų mechaninę, tai 5 arba 6 pavarų ir 2 tipų automatinės, tai yra 6 arba 7 pavarų dėžės. Vidutinės sąnaudos būtent su tokiu 1 litro benzininiu turbininiu varikliu 3 cilindrų sieks maždaug 6,5 litro 100 km mieste, kas lyg ir nėra ypatingai didelis rezultatas, bet kaip ir iš 1 litro variklio tikėtumėmės geresnių sąnaudų. Tai jeigu ieško tokio modelio savo, tikrai rekomenduoju rinktis arba galingesnį turbininį benzininį, arba dizelinį variklį, nes benzininis važiuos gerokai smagiau, o sąnaudos, jeigu ir bus didesnės, tai bus tik truputį didesnės, na, o dizelinis važiuos smagiau ir sąnaudos ko gero bus dar netgi mažesnės. Garso izoliacija tai tikrai nėra įspūdinga, vien važiuojant 50 km per valandą mieste, šiuo metu aš girdžiu ir balas, ir kitus automobilius, užspaudus akceleratorių girdisi variklio darbas, na, padangos ko gero uždėtos kokybiškos, tai jų negirdžiu. Tai aišku, išvažiavę į užmestį, tų garsų girdėsit ir dar daugiau, o jeigu važiuosit keliese, tai ko gero ir susišnekėti nebus labai malonu. Tai mano galva, čia yra viena iš silpnesnių automobilio vietų. Na, kas liečia matomumą, tai situacija iš tikrųjų nėra bloga. Priekyje man viskas labai gerai, per priekinį langą matau daug, gal norėčiau truputėlį aukščiau važiuoti, kaip sakykim, su SUV-u. Vidurinis veidrodėlis kabo aukštai, tai čia vaizdą matau gerai, statramstis priekyje nėra storas, veidrodžiai dideli, galinis langas didelis, vienintelė vieta, kur galiu ir noriu prisikabinti, tai yra šoninis galinis statramstis, yra pakankamai platus, tai jeigu reiktų išsukti į intensyvų eismą iš kažkokios tai parkavimo vietos, tai tą gali būti padaryti pakankamai sudėtingai ir jau reiks atsakingai žiūrėti per veidrodį ir atsisukus atgal. Bet ko gero, tai yra vienintelė vieta, kuri gali užkliūti. Pabaigai kaip visada, savaitės klausimas. Tai ar verta pirkti Škoda Rapid? Na, jeigu mėgstat važiuoti smagiai, stabiliai ir nieko negirdėti salone, tai į šitą pusę net nesidairykit. Bet jeigu jums reikalingas miesto automobilis su didelė bagažine, daug vietos gale ir už sąžiningą kainą, tai ko gero tai gali būti sprendimas jums. O aš kaip visada atsisveikinu dar savaitėj, bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir nesušalkit. Ir tiesa, konkurentų apžvalgas šiuo metu matote ekrane. Iki.